kalbėsiu apie bangas. Jau nuo ryto kalbame apie įvairias formas, kurių pagalba bandome paaiškinti, kas vyksta, kaip kinta ta tradicinė kultūra, kaip kintame mes patys. Iš tiesų, atrodo, kad tų naujovių vis daugėja. Ir Zygmantas Baumanas apibrėžė mūsų tapatybę ir mūsų kultūrą, pavadino ją jau takiaja, nes viskas taip greit kinta, kad tuos pavidalus sunku be aprašyti. Kažkada, kai dar kūrėsi tautinė valstybė, atrodė, kad ta tapatybė, kurią susikursime, kurią apibrėšime, yra tvirta lietuvių mūsų draugija, siekė ištyrinėti lietuvių tautą ir apibrėžti tą jos tapatybę. Tačiau dabar dažniau kalbame apie prarandamą arba išgyjamą tapatybę, apie kintančią tapatybę, dvigubą ar gal net trigubą tapatybę. Pagal Baumaną naujovių kaitos yra tiek daug, kad ta kaita yra tarsi pati save kūrianti, amžinasis variklis galėtų būti čia toks vaizdinys. Na ir vartotojų visuomenė iš tiesų, ji kūrė vis naujus produktus, jie jau yra siūlomi. Taip pat ir kiekvieną sezoną žmogus rengiasi vis kitais rūbais. O kas jeigu ir vidinė tapatybė kinta taip pat greitai? Tad aš ir bandysiu kažkaip papasakoti, kasgi čia vyksta. Ar mes vaikomės naujovių? Turbūt vaikomės. O kaip kitaip? Dabar turbūt matyti daryti vaikų žemėlapius, sužymėti vietas ar kurti virtualių žemėlapius. Na ir mes tai padarėm. Pažymėjome sutartinių paplitimą, kūrinius, kurie buvo užrašyti ir sudėti slavių titulmėse Google žemėlapiuose. Na, bet žinoma, negalime vien tik vaikytis tų naujovių. Aš rašiau apie muziką, apie įvairiausius stilius, bet turbūt nenorėčiau būti folkloro scenos apžvalgininkė, ten tokia mados tinklaraštininkė ir rašinėti apie tas naujoves. Turbūt aš vis tik liksiu tokia labiau tradicinė archyvarė, archyvo darbuotoja. Dabar bandysiu paaiškinti, kaip aš suprantu tą tradicijų polifoniją, kuri galbūt gyvuoja dabar, kurią mes pastebime savo gyvenamoje aplinkoje. Čia viršelio nuotrauka iš rudens lygiadienio ir man pasirodė simboliška tuo, kad čia mes matome Švento Rapolo bažnyčią ir upę, kurios tėkmė man yra kaip ir tradicijos tėkmė, o ta upė atlaukia vėjo liuko sukurta skulptūra žaibas ir ji yra iš tiesų tai senovinis vandens ženklas. Ir čia taip ir dera ir iki krikščioniškoji kultūra, ir krikščioniškoji toje nuotraukoje. Čia yra kažkokie seni dalykai iš prigimtinės kultūros ir čia šviečia elektra, čia matomos tos miesto šviesos. Na, man pasirodė, kad galbūt galėtų būti tas paveikslėlis kažkiek simboliškas, dėl to aš pasirinkau jį. O kodėl susidaro ta polifonija? Tai vienas dalykas yra tos muzikinės migracijos, kurios vyksta jau seniai ir jos pasiekia taip pat ir Lietuvą. Na, dabar jau vyksta ir žmonių migracijos ir vėlgi panašiai, tos bangos ateina į Lietuvos, nors ir ne taip yra labai smarkiai. O muzikos stiliai, jie taip keliauja, atkeliauja jau seniai ir dėl to jų vis daugėja. Yra ir kitas veiksnys, kad
Muzika dabar yra paveldas, ji yra saugoma. Ir dėl to mes sąmoningai stengiamės tuos muzikos stilius, kurie mums atrodo vertingi saugoti, ir todėl jie nebeišnyksta. Ir vėl tų stilių vis daugiau, ir mes gyvename tokioje vis įvairesnėje garsinėje aplinkoje. Dabar jau čia tos bangos. Čia asociatyvus paveikslėlis. Iš vis šitos nuotraukėlės, ką jūs matote, čia aš taip susikonstruktavau savo pranešimą, kad žinočiau, apie ką kalbėti. Ir jį aš paėmiau šitą grafiką iš psichologų. Čia tarsi būtų bioritmai pavaizduoti. Kai banguoja intelektas, emocinė būsena, žmogaus fizinė būklė. Ta banga tai pakyla, tai nusileidžia. O kai kada tos bangos sutampa, tada matyti, kad žmogus yra vertingesnis ir kritiškesnis. Tai taip aš įsivaizduoju ir tų tradicijų bangavimą. Yra kažkokie geresni laikai, tada yra pakilimas. Mes nors ir sakome, kad banga, kokia nors ten roko banga, folkloro judėjimo banga. Paskui ta kreivė jau vingiuoja žemyn ir tada jeigu jį labai jau žemai nubanguoja, kyla grėsmė, kad tas stilius gali ir išnykti. Jeigu jis laiku nebus perduodamas, jau jis taip trukinės, gali visai trukti. O tie sutankėjimai, kurie yra pranešime paminėti, tai matyt yra tada, kai keletas bangų, kaip ir vienu metu išgyvena tokį pakilimą, tai yra tikrai tokia didelė stilių įvairovė. Na ir jie veikia vienas kitą, galbūt, kaip sakė profesorė, gali gal persismelti kažkiek, jeigu kultūra yra tokia besismelkinti. O aš irgi taip nesakiau, bet jie labai gražiai pasakė tą žodį, kai yra grėsmė, kai kurie reiškiniai gali ir nugrimsti. Na, gali ir taip atsitikti. Taigi čia tokie darasi įvairios dalykai. Ir aš taip galvoju, kad jeigu tos bangos visai taip galvoja šalia, susidaro sąmonimos ir tada gali susikurti nauji tokie hibridiniai muzikos stiliai. Pavyzdžiui, folkrokas arba koks nors kitas muzikos stilius. Čia tas grafikas pavaizduotas ne taip schemiškai ir iš tiesų dar geriau. Yra gana sudėtinga ir kiekvienu metu, kiekvieną dešimtmetį ar dvidešimtį metų susidaro vis skirtingos koordinacijos. Ir žinoma, tos žmonės, kurie tuo metu yra jauni, ta muzikinė aplinka paveikia labiausiai, tai yra tokia labai jiems brangi artima jaunystės muzika. Na ir jie išgyvena tai kaip savo kartos tokia tradicija. Kai kurie įsimena ir tęsia tą tradiciją visą gyvenimą. Matyt, taip jie jaučiasi savimi. Na ir dabar nepasakosiu visos tos istorijos, visos knygos, pradedu nuo Lietuvių mokslo draugijos ir nuo pirmųjų įrašų, nes mes su savo kolegiu Rūta, kaip tas profesorius Mažylis, irgi važiavome į Vokietiją, aplankėme Berlyno archyvą ir ten aptikome tuos pirmuosius fonografo įrašus, kuriuos surinko Eduardas Volteris. Bet apie tą Lietuvių mokslo draugiją gal ir nebekalbėsiu. Tai turbūt buvo pirmasis toks pakilimas, subangavimas, tas pirmasis bandymas sulietuvinti Vilnių. Bet turbūt niekas nebejos, kad toks sutankėjimas, tikrai didelis pakilimas, tai buvo 20-ojo amžiaus 4-ame dešimtmetyje. Kai įkurtas ir Lietuvių tautosakos archyvas,
kuriame jis dabar yra mūsų instituto dalis, man tenka dirbti. Tai taip pat pradėjo vykti įvairūs folkloro populiarimo ir sąmoningo saugojimo renginiai. Na ir čia kaip tik yra renginys. Čia Kupiškėnų vestuvės, moteris pasipuošusios karūnomis, nuometais, bet tai nėra vestuvės savo aplinkoje, jos vyksta scenoje. Tai pradžia renginio tos formos įsigalėjimo, o dabar galima tarti, kad jau renginys turbūt yra pagrindinė tradicijos puoselėjimo forma. Mes irgi dabar dalyvaujame tokiam kaip tik renginyje. Žinoma, dar yra tradicija puoselėjimo ir kai mes galvojame, kūrėme, esame vieni, bet bendrai, tai dabar dažniausiai jį gaivinama, jį palaikoma šitaip. Tai, žinoma, vėlgi buvo platesnis toks reiškinys, tas pats dėjosi ir kitose valstybėse. Čia graži nuotrauka, kurią nužiūrėjau iš Skandinavijos kolegų, tai Kalevalo šimtmečio valstybinis minėjimas vykęs 1935 metais, kai tai buvo tikrai didelis iškilmės ir jis vyko tokioje specialiai pastatytoje halėje, kurią galime mes palyginti su Kauno sporto hale. Na, kolegų tautosakininkų komentarai buvo šiek tiek tokie ironiški, kad čia jau turbūt mes matome ir atrotrūkį nuo tradicinės kultūros, nes tie žmonės, kurie persakė, padainavo tas eilės kalevalos, kurie išsaugojo tas runas, tai jie kitą kartą batų neturėjo, jie buvo tikrai vargani žmonės, o dabar susirinko damos su pašniom suknelėm, ponai su kostiumais, juos filmavo, juos fotografavo. Na, ir čia irgi matome mes tvirtosios tapatybės galbūt formą, kuri, na, žinoma, jos reikia, tų valstybės palaikomų renginių reikia, tačiau kolegos tautosakininkai sako, kad, na, nebūkime mes tokie elitiniai profesionalai, kurie tik stebi tą tradicinę kultūrą iš šalies ir nagrinėja ją taip stebėdami iš saugaus atstumo, kad būkime paprastesni ir vėl būkime tie su žmonėmis esantis bendraujantis tautosakos rinkėjai. Tuo metu, žinoma, buvo ir gyva savaiminė kūryba. Ir čia, žinodama Gedimino kūrybą, jo drąsą, galbūt tokį žengtą žingsnį, kurti sutartines, aš pagalvojau, o ar nebuvo jos kūrimos anksčiau. Ir atradau tokias gana keistas, kurios buvo sukurtos išgyvenant Vilniaus krašto okupaciją. Ir čia yra tokia būdinga priešstata, Lietuvos lygus laukelai, po Lietuvos vieni akmenėliai, kaip mūsų kaimo tai gražas laukai, kaip mūsų kažkokie apleisti, ir referenas. Liau, lietuvių dėlą, lyliau. Na, žinoma, kad mes sakauto, tūto, rūto, tapato, o tokio negirdėjom. Paskui gal Martinaitis tik kūrė referenos, pavyzdžiui, Vailylė, Raso. Bet pasirodo, buvo tokia kūryba ir anksčiau. Čia jos yra kelios, tos sutartinės. Dar viena tūto valgio, kur žinomi kauniškiai kareiviai, tai žinoma, jau čia laikinoji sostinė, kurie gražiai triubavo, ir Varšavos berneliai, kurie jau negražiai triubavo, o žiauražiai triubavo. Na ir Burgovo kardeliai, kur jau tiesiog galima ją pavadinti Vilniaus vadavimo sutartine. Jo su Vilniu ant karo užkariauti Lietuvos,
Vilnius mūsų tėvynė, Lietuvos sostinė. Kaimai, miestai pabrėkti, šlėktom vargaut priversti. Gaila brolių Lenkijai, kurie vargsta vergijoj. Ir tikrai tokia forma visai sena, o tas turinys beveik laikraščio informacijos. Jis visai aktualus. Taigi, jeigu jau tą polifoniją mes nagrinėjom, tai to, ką papasakiau sudėtingumo dar negana, vėl mes galim žiūrėti, kiek tai oficialiai palaikoma, o kiek tai pačių žmonių plėtojama. Vėlgi, kiek ta kultūra yra oficiali, kiek savaiminė. Aišku, gražiausiais laikotarpiais, palankiausiais kultūros laikotarpiais yra turbūt ir to, ir to. Dėja, tas gražus sąjūdis, jis buvo nutrauktas. Ir čia nuotrauka jau Lietuvos ansamblio koncertas. Tie rūbai, kaip ir visai įprasti, jie nieko nesiskiria nuo 40-metyje Rado Tamošaičio su modeliuotu tautiniu rūbu, kuris puošiasi. Žmonės. Tačiau na, mes žinome, kad tai buvo tokia jau propagandinė ta muzika, propagandinė kūryba. Ir kaip visada, ta propaganda jinai sudeda į vieną dvi žinutes. Vieną teisingą, o kitą melagingą. Ir čia, galbūt, tas ketureilis tą iliustruotų. Skamba dainos mūsų kaime. Per kolūkius, per laukus. Ačiū Stalinui už laimę, valdininkas brangus, kur tos pirmosios eilutės kaip ir atspindi dar tasą to, kas buvo Lietuvoje, to tokio natūralaus dainavimo tradicijos, o tos kitos, žinoma, kad jos vietos. Jau ten ta žinutė pasista tokia, kaip ir reikia. Tie kūriniai ansamblio repertuaro, jie irgi buvo tokie šiek tiek taip paprastai, bet didelio kūrybiškumo sukurti, kartais tiesiog pavadinta ten kokio nors paukštininkių polka, ar ten koks ratelis, mūsų kolūkio pirmininkas vidury ratelio, kaip praibasis sakalėlis, nežinau, vidury gaudelio, ar ta praibukėlė. Ką apie tą muziką ir jos raišką kalba muzikologai? Na, žinoma, kad vertinama griežtai, kad tai buvo politinio nurodymo, politinio užsakymo vykdymas, tačiau jau vėliau, kai ta Lietuva, tas ansamblis jau šiek tiek pasikeitė, tos programos pasidarė turkiškesnės, tai apibūdinama ir jau taip neutraliau, kad tai buvo Lietuvos įvaizdžio kūrimas. Įvaizdžio kūrimas mums kaip ir įprasta, kaip ir tokia visai įprasta jau atrodo ta veikla. Kokios Lietuvos, žinoma, Tarybų socialistinės respublikos. Tačiau tada pateisina, kad kitokios Lietuvos juk nebuvo, tai kito įvaizdžio jie būti kaip ir negalėjo. Taigi tas vertinimas yra toks gana minkštas, nėra labai griežtas. Na, va, aš čia truputį šitą, per vėlai parodžiau, na, va čia, kaip tik ta Lietuva ir galbūt tie tokie įvaizdžio kūrėjai, atsakingi kultūros darbuotojai. Na, žinoma, kokia jį buvo vaizduojama. Pažangi, klestinti, turtinga, vėl tie kolūkiai, vėl tie miestai, vėl graži moderni sostinė. Kita vertus, pavyzdžiui, šitas kino teatras Lietuva, jis virto simboliu. Nes, na, čia neprašyta Tarybų socialistinė, tik Lietuva. Ir žmonės galbūt suprastavo
jausdavau, na tai tą tikrąją, kaip tą mūsų tą amžinąją lygą. Dar apie tą vertinimo minkštumą norėjau papasakoti pasitelkdama ir Juliaus Juzeliūno, kompozitoriaus, kurio šimtmetį minėjome, pavyzdį. Jis yra sukūręs muziką baletui ant marių kranto, kuriame ten tokia kaip ir šlovinama kolūkinė santvarka, ten kuriamas žvejų kolūkis, o yra ten ir liaudies priešas, kaip ir turi būti, kuris ten nori plėsinti švyturį, ten kad tie žvejai negrįžtų namo su laimikiu pakeptų. Taip pat ir sukūrė filmą, muziką, propagandiniam filmui, Kalvio Ignoto teisybė. Tačiau Algirdas Ambrazas knygoje apie Jurgį Juzeliūną, jis teigia, kad vis dėlto tie kūriniai nebuvo tokie visai propagandiniai, kad ten galima taikyti ir meniškumo kriterijus. Jeigu Lietuvos ansamblio dainos, ten to švedo nebuvo tikrai ten labai kūrybiškos, tai šita muzika, jos dėka tas filmas vis dėlto buvo ne tik propagandinis, bet jau ir kažkiek meninis. Ir manoma, kad Juzeliūnas galbūt nebuvo toks žmogus, kažkoks kolaborantas, propagandistas, jie jau taip griežtai nevertina. Tiek Algirdas Ambrazas ir tiek, tarkime, Šarūnas Nakas, kuris yra jo mokinys ir kuris surengė nacionalinėje galerijoje parodą kabinetas. Vis tik manoma, kad tai buvo tik tokia duoklė, to laikotarpio duoklė, o jis vis dėlto buvo žmogus išugdytas nepriklausomoje Lietuvoje, tarnavęs Lietuvos kariuomenėje, vargonavęs, baigęs kompoziciją. Lietuvių kompozicinės mokyklos įėjo Juozo Gruodžio klasėje ir kad jis vis tik buvo toks žmogus ir išliko nepalaužimas žmogus. Tolesnis jo gyvenimas vėlgi buvo tarnavimas tai kompozitorių sąjungai, tai kūrybinėjai bendruomeniai. Na ir žinoma, jo veikla sąjūdžio metais parodo, koks žmogus jis buvo. Taip, kad manoma, kad vos tik jis turėjo galimybę laisviau kalbėti, jis tą ir padarė, parašydamas kūrinį afrikietiški eskizai, kur tarsi buvo vaizduojamas Afrikos išsivaduojamas įsvydėjimas, iš tiesų tai buvo Ezopo kalba, buvo jau kalbama apie galbūt kažkada ateisinti tą išsivadavimą dvasinį, kultūrinį Lietuvoje. Taipogi jis rašė operą Sukilėliai, kurią labai sunkiai sakėsi pastatyti, nes ten buvo kunigas Marcikevičius, vadas, kuris neturėjo būti tokio vako, negalėjo būti kunigo. Galbūt netgi iš Juzeliūno pasimokęs, paskui Marcinkevičius kūrė katedrą, kuri galėjo būti rodoma, nes ten buvo toks labai jau neigiamai pavaizduotas vyskupas Masalskis. Taigi buvo grįžta prie didžiojo istorinio pasakojimo, prie sudėties dėliojimų, prie mums svarbus akcentai. Ir aš čia turbūt pritarčiau literatūros tyrinėtojos Ardingos Pelnulytytės nuomonėje, kurią išdėstė straipsnėje didysis pasakojimas sovietmečiu, kad ta primesta istorija apie liaudės kovą, savanorišką įsijungimą į Lietuvos sąjungą, apie šlovingą pergalę, Raudonoje armijoje ir taip toliau buvo nepatikėta ir buvo pamažu stengtasi atkurti tikrąjį tą mūsų istorinį pasakojimą. Ir visur, čia ir dailėje, ir kine, ir literatūroje, ir muzikoje. Ir kad jau 70-ąją dešimtmetyje mūsų visuomenė buvo po to tokia.
čia aš galbūt iliustruoju tokią Darškevičiaus nuotrauką, kuri nebuvo įdėta į skamba kanklių albumą, nes čia kažkaip tas Leninas tai scenos gilumoje. Bet, bet taip yra, čia ir tas Leninas, ir, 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 ir tos moteris su nuotatais, ir akivaizdu, kad jau kūrėsi tokia paralelinė visuomenė. Daug laisvesnė visuomenė. Na ir pagaliau folkloro sąjūdis. Aš aiškinu jį irgi, kad jis kyla iš tų tokio vidinio žmonių poreikio. Iš tos ypatingos gamtojautos. Nes žmonėms to labai trūko, jie negalėjo gyventi taip suvaržyti. Ir čia tie studentai kaime, jie laimingi, nes jie eina paaugę, o kaime iš vis buvo šiek tiek daugiau laisvės, žmonės galėjo laisvai užeiti į bažnyčią ir švesti kalendornę šventės, jie ir galbūt savo būto neturėjo taip labai šiuolaikiškai rengti kažko ten, bet galėjo būti šlaikę palėpėse. Ir bendravimo su tais tokiais senų kirpimo žmonėmis iš tiesų studentams labai daug duodavo. Na ir žinoma, aš kalbu apie tai, kad tai buvo ir toks miesto kultūros formų kūrimas. Toks antrasis Vilniaus lietuvinimas, kuris šį kartą buvo sėkmingas. Čia jau skamba kanklių festivalio vaizdai, kur tie žmonės eina su vėliavomis, nei raudonomis, nei ką. Ir bevartant kaip tik skamba kanklių albumą, ten yra prisiminimai. Ir Ainė Ramonaitė labai teisingai pastebius, sako svarbius dalykus. Dabar atrodo, žmonės eina gatve ir eina, arba vakaronį šoka ir kažkai čia tokio. Bet anuomet tai buvo nesurežisuoti renginiai, kuriuose nebuvo scenarijaus, nebuvo oficialių kalbų, kuriuose galėjo dalyvauti, kas norėjo. Ir tai buvo demokratijos apraiška. Čia vėlgi mes matome, kiek daug publikos buvo, ar NATO kieme pilnos arkos. Zita Kelmickaitė. Prisiminimuose akcentuoja tikros, autentiškos liaudies muzikos suskambėjimą tame festivalyje. Kaip tik tai buvo priešstata tam tokiam stilizuotam, išgalvotam, pagal kažkokius nurodymus kuriamam folklorui. Folkloro ansamblis visi, na, čia matome, kad jie jauni, jie laimingi. Groja lūzdeliais, kanklėmis ir pagal savo bangų pakilimų ir nutrukimų teoriją galėčiau pakomentuoti, kad tas 7-ojo dešimtmečio folkloro sąjūdis, jis negalėjo būti visai tokia ta tradicijos tąsa, nes tradicija jau buvo nutraukta. Gyvoji tradicija, savaiminė tradicija, partizanų dainos, jos negalėjo būti viešai dainuojamos. Ta tradicija negalėjo būti tęsiama. Tad jie nedainavo to brandaus romanso, tos tokios tradicijos, kuri buvo artima galbūt žemininkų poezijai, partizanų dainai, bet jie ėmė dainuoti senesnės dainas. Jie grįžo tarsi atgal. Grįžo prie tokio ankstesnio stiliaus, jie atsisakė ir armonikų, ir čia matom, kad pasirinko tokius senesnius instrumentus. Žodžiu, ta banga buvo, kaip ir jis atvejais, net archaiškesnė už 4-ojo dešimtmečio bangą. Bet taip kaip tik atsitiko dėl to, kad tradicija negalėjo be pertrūkių gyvuoti.
Ir iš tiesų, karo ir pokario metais vos neišnyko sutartinės. Aš apie tai rašau savo skyriuje, kaip išliko sutartinės. Bet reiktų dar ištyrinėti iš tiesų, reiktų parašyti ir skyrių, kaip išliko partizanų dainos, kaip jos buvo perimtos. Na ir nors Ainė sako, kad aš esu tokia ne visai gera sovietologija, tokia skista sovietologija, iš tiesų taip yra, nes aš net iš vis ją nesu. Ir gal irgi šiek tiek minkštai žiūriu į tai, kas čia vyko. Man atrodo, kad svarbu yra ir psichologiniai dalykai, ir rezistenciniai dalykai. Galbūt folkloro sąjūdis derino ir tą, ir tą. Nes žmonių jausena nuoskaudos, jos iš tiesų kartais skatina veikti. Tai profesorius pasakė, tada atsiranda sankirtos tam tikros, kur ir išsiaiškinama, ką mes norėtume tęsti, o kokias galvos formas mes norėtume nugrimsti. Čia tik jau irgi tą pasakiau. Čia galbūt iliustracija tų sankraipų, čia yra sąjūdžio laikų koncertas, kai vienu metu skambėjo liaudies muzika, dainuodavo Veronika, paskui įeitis Ambrazevičius su Žemyna Trinkūnaite, kankliuodami dainuodavo visi bajorai įgajojo, o paskui jau prasidėdavo tas folkrokas. Ir Ryčio nuomonė, rašiusio prisiminimus apie tos koncertus, kad taip kaip tik buvo tokia gera mintis, kad ta muzika galėtų skambėti drauge. Ir gal nuo tada galbūt jie kilo mintis ir apie Ataliją. Žinoma, kai paplito multimedija, tai ir jie susijungė su folkloro renginiais, su tradicinės muzikos puoselėjimo formomis. Ir mes čia, kai matome programą Linų laikas, atlikėjas 3-4 ir tai programai sukurta ir kitos kaimintės video. Ir dabar tokia forma, būtent kai yra multimedija, derinama kažkokios šviesos, projekcijos, yra jau įprasta ir mums atrodo, kad būtent taip turėtų atrodyti šio laikinis folkloras, šio laikinis toks koncertas. Čia turbūt irgi kažkokia citata apie tą vizualiją pusę, kuri yra labai svarbi ir kultūrologai netgi teigia, kad mūsų visa kultūra darosi tarsi vaizdinį. Taip pat ir dalyvavimą įvairių žmonių tradicijos puoselėjime. Mes ne vieni ją puoselėjime, bet kartais prisijungia ir žmonės iš labai įvairių sferų, kurie mums padeda. Ir tikrai draugaukime, prašykime tos pagalbos, kvieskime. Kaip man laiko liko? 5 minutės. Kadangi aš rodžiau tą tokį raizdalą tų bangų, vėlgi yra taip, kad tradicija yra perduodama iš kartos į kartą, tai vienas būdas, bet ji dar gali plisti ir kaip jaunimo kultūra, kada jie perduoda panašaus amžiaus žmonės panašiems. Ir tai tokie ciklai, tie perdavimai vėlgi vyksta vienu metu, yra polifoniški. Tų jaunimo kultūrų, kiek jų buvo, tai aš čia tiesiog perleksiu. Šita jau mums pati seniausia, ji atrodo, kad jau dabar čia retro, kad jau čia tik gali atlikti koks ansamblis moterų, kurio pavadinimas Pelargonijos, bet kažkada tai buvo jaunimo kultūra. Čia tokie personažai, panelė ir chuliganas. Atkreipkite dėmesį, kad panelė nėra blondinė, jinai yra juodaakė, juodaplaukė. Ten tos akys, reiškia, gali subiliuoti, jūs turi stebuklėjimų galių. Žinoma, kad kaip jaunimo kultūra reiškiasi ir po jaunimas, aš šiek tiek rašiau savo knygoje apie tai, apie tas visas dainas, elektrėnų žiguliai ir senieji Vilniaus stogai. Na, ją
ir stovėjo tai kultūrai sukurtos skulptūros, kurios dabar jau surūdijo ir neliko. Vėlesnė ir turbūt garsiausia iš visų jaunimo kultūrų, žinoma, yra rokas. Ir dabar jie yra labiausiai supaminklinta. Yra ir gitara ant suoliuko, ant kurio sėdėdavo į Grodomo kernagis, jis groja Nidoje, yra paminklas Džonui Lenonui, Vilniuje, Frenkui Zapai. Kodėl taip yra, aš galbūt irgi čia dabar neatsakysiu. Žinoma, kad kaip jaunimo kultūra reiškiasi ir folkloro judėjimas, jie dainavo šoko, čia mes matome, žinome, Nuotrinkės, Kaime trumpai. Keičiasi laikai ir vėl nauja jaunimo kultūra. Hip-hopo dešimtmečiai ir vėl jie laimingi ir vėl jie kelia rankas. Kartais reiktų tyrinėti, ar tai reiškiasi kaip jaunimo kultūra. Nes, pavyzdžiui, partizaninio judėjimo tradicijas tai būtina perimti iš tų senų žmonių. Yra vedliai, bet galbūt jaunimas, kai įsijungia, tai jau tampa jų, galbūt tai reiškiasi ir kaip jaunimo kultūra. Aš dar to beveik nedirinėjau. Ateitininkai, jeigu buvo komjaunimas ir tai buvo, to buvo atsisakyta, vėl ta krikščioniška tradicija gaivinama, turi būti perduodama jauniems. Vėl tai reiškiasi ir kaip tokia tasa iš kartos į kartą, ir vėl kaip jaunimo kultūra. Na ir žinoma, draugiečiai, baltiškas jaunimas. Jų ištus yra labai daug. Ir tie kūriniai, kurie sukūrėme tos šiuolaikinės formos, jos plinta. Čia jau aš kalbu apie dar vieną dalyką, kad šiek tiek ir žiūrima, ką ir Daiva kalbėjo, kas traukiasi, kas tankėja, kas plečiasi. Ir čia tos balti ugnis, čia jos šviečia Vilniuje, čia žiūrėk jau Kaune, o čia jau Anykščiuose. Ir sudėliojama nebe iš žvakelių, o iš obolių ir svarainių, iš gudobelių. Nors dėta pati raštų juosta, tautinių raštų juosta. Čia dega ugnies kultūros Vilniuje, čia jau pajūryje, virš vandens, Juodkrantėje, Klaipėdoje, čia jau Jurbarke, rudens lygiadienio šventė. Ir taip raibuliuoja, banguoja. Tą turbūt praleisiu. Čia apie mano tokia, turbūt, nežinau, ar teisinga mintė, o gal klaida, kad dabar turbūt daugiausia tų raibulių kyla iš Vilniaus. Turbūt negalėčiau sakyti, kad daugiausia folkloro yra Vilniuje. Žinoma, kad visoje Lietuvoje jis gyvas, tačiau galbūt daugiausia idėjų sklinda būtent iš ten. Tai yra ne iš kaimo, bet jau iš miesto. Na ir klausimas, ar yra koks naujasis, dabar kylantis folkloro judėjimas? Ir sunku pasakyti, reikėtų giliau tyrinėti turbūt būtent ir jaunimo kultūras, bet man atrodo, kad jis yra susijęs su rūpesčiu, kad ir to griūvančių Gedimino kalnų, tais renovuojamais pastatais, rekonstruojamomis aikštėmis ir keičiamu tuo miestu, galbūt per greitai keičiamu, tuo noru važiuoti greitkeliais. Ir jis yra tas naujasis judėjimas tarsi koks toks žalesis, vėlgi jis kyla iš vidaus. Čia, ką tenka matyti, tai vilniečių pasipiktinimą kertamais medžiais mieste. Ir kaip tik iš tos nuoskaudos kylančių norų veikti, bendrauti, būrtis į tokias bendrijas, kurios vėlgi gina, kas joms brangu, jos reiškia savo valią. Ir gali būti, kad būtent toks žalesis yra tas naujasis sąjūdis.
Čia mes matom Tomą ir Dalią Vincentavičienę, dainuojančios ant Vilniaus kalvų. Šį pavasarį vyko tokie renginiai, kai galima dainuoti ant Stalo kalno, ant Gedimino kapo kalno, ant Šeškinės ozo. Na ir man atrodo, kad būtent va, tas būrelis, kuris saugo tą tradiciją, čia toks simbolinis tas paveikslėlis, toks ratas ant Rokantiškių piliakalnio, sutartinių ratas ir tas ašalo saugo, kaip tik galbūt iliustruoja, kaip aš tą įsivaizduoju dabar. Galbūt tai yra susijęs su kokia jaunimo, su kultūra, kokiais hipsteriais, pavyzdžiui, bet aš apie juos nedaug žinau ir vėlgi, jeigu labai norėčiau būti, ką, po poro mados žinovė, kad tai dar aš tai gal įsigilinčiau ir pasakyčiau. Tai va taip aš tą įsivaizduoju ir taip bandžiau pasakoti, galbūt, nežinau, ar tik aiškiai, ar nelabai plaškinančiai tą išdėžiau.